Sveiki, sveiki. Šio filmuko tema - trečio akto kvestai ir kuo jie naudingi. Trečiam akte yra raktas į pragaro Hellfire portalus. Čia yra siaubo portalo saugotojas. Zarit jis nešioja. Trečiam akte yra šiandien va štai šitie kvestai 5. Už juos gaunama dėžutė. Piniginis atlygis ir ekspo atlygis. Nu ir sakykim šitaip. Man atrodo trečio akto raktų yra. Tačiau, nu galim tiesiog pafarminti šitą raktą. Žodžiu su Parok arba Unhallowed Essence. Setu. Salvės skilas pagrindinis. Ir bildas ant aukso. Tai yra suaktyvinta. O iš karto. Draugeliai, goblinai. Suaktyvinta aukso. Emisija išspinduliavimas, ar kaip čia pasakyti. Tam, kad būtų defas didesnis. Tai yra man auksas, kaip pasakyti, šiuo metu. Yra 26 milijardai, 645 milijonai. Nu, pažiūrėsim, kiek čia bus. Pabaigo 645, atsiminkit, aišku. Šiandien įdomu dėlė, kiek čia kardai iš vieno. Iškapoti. Kažkur čia yra violetinis šitas rodiklytė rodo, kad yra bosas. Dar baltą daiktą pasimsim, kai yra šansas, kai pamatau. Stengiuosi nepraleist rogos. Nes iš baltų daiktų daugiausiai materijų yra gaunama, o paskui laisvai konvertuojama. Kažkur čia netoli tas. Bosas yra, o čia ko gero. Vakar išmušiau petaltą, vaikiuką. Tokį. Turiu padėjėję su karduku laksto, renka. Kardukas mes matome, bosas yra, sakykime. Dar žalias. Taiktas iškrito kažkoks. Baigta, galim grįžti prie kvestų. Laukiam, kol skylas atsikraus. Šitas. Netrukdyti, tiesiog nenumuštų mum teleporto. Tai va, dabar eisim į kvestus, pažymėtų šauktukas, va, skylos aktyvavosi, galime drąsiai eiti. Numuš teleportą, jeigu aktyvuosi skylos, paprasčiausiai dėl to lūktari. Tingi išjungti, įjungti, paskui užmirštų vėl dar ką. Man tiesiog pinigai kaip pinigai, bet man tiesiog patinka, kai yra dropas, kai defas didesnis. Nu, matyti tą Z chromosomą. Atrodo ir nereikia, bet va vis kažko tai smogus. Gerai, einam prie mūsų darbų, mum reikia čia į šitą skylę ir į antrą lygmenį. Pirmajam lygmenį tik tais praeit, kažkur čia rasti praeimus. Tiesiog praeina. Pakeliu šiek tiek klubdami mobus, mums šitą pusę kažkur bandyti reikia prasi braut. Tai. Bet kokio oro bandykim. O, čia dar elitukas kažkoks buvęs. Aha, čia neįmanoma, pro čia nebent.
Vaikino miškelio link. Vaikiukas tą surinka, tropa, lafta, dirba, dačiu. Materijas galėt surinkt, bet vat... Nedano, kaip sakot. Per daug jau gerai būtų, nebereikėtų nieko daryti. Gerai, bandom prasimušti. Čia nėra praėjimo, čia bandysim. Čia kažkoks tiltas. Į viršų ir bandom čia. O, vėl goblinai. Kažkur goblinai, va. Materialistai, materijos. Bet va, turi randinį kažkokį dar. Gerai, bet kokiu atveju tai yra gerai. Dar žiūrėk, kažkoks rimtesnis elitas. Mums čia kažkur reikia brautis, kad praeiti. Nu, mums į antrą aukštą ir čia jau reikia valyti visiek, kaip sako. Vanoti kiek tik tai visus, kas krūta. Reikia pašalinti iš išvalyti šitą saugyklą. Tai yra mūsų darbas toksai. Demonai apsigyvenę saugykloje šitoje. O, čia dar oranžinis kažkoks daikčiukas. Pradėjau pasakoti ir nepabaigiau. Kuo ypatingas trečio akto galimi variantai. Trečio akto revardo dėžutėje yra atlygio dėžutėje gali būti du daiktai, kurie neduodami kituose aktuose. Tai yra, nežinau kaip lietuviškai išvertus būtų taisyklingai, skupumo ar kaip rusiškai kalcoalučnesti. Nu, čia kažkas tai susijęs su skupumu, žodžiu, skupumu ar žodžiu, suvalkietiškas. Nu, gal neįsižiai suvalkiečiai. Sako, suvalkiečiai neskupus, jie tik taupus. Nu, tegul būna, žodžiu, suvalkietiškas žiedas. Tai atleidžia man suvalkiečiai. Šeši monstrai lyko kažkur nugalabyti. Gal pasirodys kaukulytės, kurie sėdi. Kol kas nesimato mini žemėlapyje. Aš ne visur buvau. Nebuvau, o čia viršuva kaukulytės yra. Šeši monstrai ir įvykdytas kastas. Žodžiu, esu valkietiškas žiedas, ypatingas tuo, kad va, jisai pas mane yra uždėtas. Čia yra paprastas žiedas, aš vis bandau išmušti šitą legendinį ir senovinį arba pirmykštį tą žiedą. Kaip ir visuose žieduose, turi būti būtinai skiliai, aš ją pragrėžiau pakeitęs kažkokį statusą. Ir turi būti crit šansas ir crit damage'as. Ši čia jie yra. Žiedas neblogas, tik tie, kad jisai nesenovinis. Tai va šitas žiedas čia krinta. Nekrinta, o tiesiog jisai būna, jis iš niekur nekrinta, jisai būna atlygio dėžutėje. Tai va, žiūrim dabar į kitą questą keliaujam dar. Nes čia 20 sekundžių. Gerai, mums čia ką reikia? Kalvį surasti ir apsaugoti jį, kol jisai gamins ginklus.
sukilėliam kažkokiem. Nu, holy shit. Čia visok. Mobiukų pilna, gerai, mums čia nėra kur eiti, reikia dingti. Kalvį ieškot, kol kas nešviečia, kur tas kalvis sėdi, sėdi, paprastai būna. Pavilkiau liūdėsnius. Paskutinė salė, tai man nusiteikti reikia iš karto apeiti visus, visą salę šitam žemėlapį ir kažkur pabaigoj, pagal kiaulių dėsnius, bus kalvis tokio, prie tokios lavos įkaitusios. Va, vienos salės nepraėjo, tai dabar žinok, nors atrado rodiklį, ar tik tais ten nebus. Nu gal ne, nu žiūrėsim kaip čia, mum turėtų kažkur suktis aukštyn dabar. Čia nėra kur prošyčia, šyčia šyčia. Atiduok pinigus. Aha, o kaip ten nueit, vėl nežinau. Aišku, bus pačioj pragaro šiknoj. Tipo pasidžiaugkit. Ne. Čia dar šubosiu kažkokį išlindą. Gaujelį. Jau pilnas. Nu jo, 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 jo. Aha, dabar ugnis susidegs. Reikia išmesti kažkokį geltoną daiktą. Dar hebritė laukia. Nu hebritė pasisveikinsim. Čia atsim šitą dalyką, šitą išmetam, einam pasimti. Čia oranžinį nebėra, geltoninti. Nebešviečia. Nu, reikia eiti į miestą, nu, kaip tu kitaip. Nu, nepaliksėgi šitie krūvom dropų. Ah, vista Z chromosoma. Dvarfų. Einam į miestą, identifikuojam, jeigu ką turėjom. Gero, vargorčių labai kas buvo. A, buvo. Bet geriau matysis, kai mes ištrinsim šlamštą. Prastos, nesenovinės, prastas, prastas, nesenovinės. Jordanov kamenį. Labai neblogas žiedas, todėl kad jisai prideda 30% ypatingiam priešininkam, tai yra visiems elitam, bosam ir kitokiam dalykam. Maksimalus kiekis čia yra, tačiau visuose žieduose turi būti skilė, turi būti krit šans, krit uron. Turiu minti pačiuose geriausiuose. Čia labai gerai, kad yra tie, sakykime, vietoj žyvučias ar vietoj ko nors išsuktumėm skilę, liktų lovkas ir aš šalčio nenaudoju, man jis nereikalingas, šaltis maš ugnimi mušo, taip kad vat, viskas gražu, viskas gerai, bet kaip sako, viskas į tą pačią vietą, kaip ir priklauso. Sumetam akmenukus, va, pragaro mašinos raktas. A, 17. Tai čia ko gero trečio arba ketvirto akto. Gerai, grįžtam atgal. Susirinkim šiukšlytės, bet čia kažką nepat... A, kaip tik užgeso liepsna, labai gerai. Na, dabar rinksimės. Kur tas mūsų kalvis Ignotas? Surasim jo teisybę. Kalvio Ignoto teisybė, kaip tas filmas buvo apie sovietmetį. Nu va, ir Kalvis Ignotas kažkur. Mums reikia dabar išmušti nuobus čia, savo Kalvis. Ei, nustok šūdą, man teik dirb. Tai jis dar kažką pasako, gerai, kad garsas išjungtas, tai čia.
Aš žmogus pamušiau, kad ten dirbt. Pas mane debtas dabar 36 milijonai ar milijardai per kūną, žinai, kiek čia to debto. Praktiškai gali sprogdinti, ką nori po kojom, man čia ne. Zin. Adelsi mažiau iki 104. Nu, va, baigės laimė. O jau šūdo malėjas tas ignotas. Neparduosiu aš gerai materiją. Gerai, keliaujam į sekantį. Spėsim, nespėsim. Vat ir pavyzdys jau. Kaip reikia sulaukti skylo atsikrovimo, tada jungi žemėlapį. Arba išjunginėti skylą, o to skylą, nes, nu, ne. Aš tinginys. Tai man gerai, kur mums reikia. 50 kažkokių žmogukų. Čia Sečerono ruinoje. Kažką užmuš, čia kažkokį padarą, 50. Čia nieko nėra. O. Užkalsim šituos visus, eisim toli. Tokios giljotinos lakstas. Aišku, čia goblinų bus tikriausiai tokių nors. O, suradom bosą, kurį mums reikia nuskinti. 50 mobų išmušta. Čia tas draugas mūsų. Viskas. Jau susitvarkyta, va čia kažkas dar buvo. Šiek kalbų daiktų vienas po kito. Nu, tai kaip čia gali išeiti. Tai išeiti apkrenta. Nuodėmė palikti. Pas mane Z chromosoma, negaliu aš taip. O taip ir prisirenki inventorių pilną visokio šlamšto reikalingo, nereikalingo. Levelius įdirba paragonai. Gerai. O kaip tu gali palikti, kai šitai kranta auksas? Va taip ir. Jau 46 milijonų, 47 milijonai, va, skaičiukai virš range šitą, dar čia kažkokia. Nu, žodžiu, 54 milijonai. Defas įdomu, koks tai. Taip, 124 milijardai. Gana čia. Gana ir vis tiek eina, ne? Nu ja, šatnas praėra gubą. Užsirausiam kokių mobų. Bendrai jam dabar, nu gerai, gana. Skylas atsikraus ir judom į sekantį. Plumpt, skylas atsikrovė ir judom į sekantį. Jaučiuosi nusipelnęs kavos, bet jos nėra, reikia pastaisyti.
O tingisi, mums reikia aplink dabar apeit, ko gero. Ar čia bosą užmušti? Bosą reikia užmušti, bosas jau užmuštas, papuolė kaip tik šalia. Belieka tik tais trešą susirinkti. Paprastus mobikus. Ir tų pačių nėra. O kažkas išlipa iš. Nu va, viskas susirinkta dar šilba su krūva. Lytkos gerai. Man patinka lytkos. Duoda. Nu, gerai, žiūrim skylas, da gal spėsim įsekantį naitį. Labai užpuolė. Pabėgau. Gerai. Mums ten kažkur. Kad jau kas nebuvo neatsi. Auksas nesurinktas. Tai mes čia biški. O dabar jau galime eiti ir per ugnį, ir per vandenį. Po tik viskas. Aišku, jeigu nusinulins, bus liūdna. Aišku, nusinulins. Čia dėžutė yra, nu pabato. Dropas, nu kaip. O dabar vat. Pas busiuką. Gerai. Pas busiuką, tai pas busiuką. Vora azmonana. Ar čia voras, ar čia kaus gyvys, nežinau. Nu, bet kokiu atveju. Mums reikia jį paimti. Mes tą ir padarėm. Labai jau nesunkiai. Žiūką kažkokį davė oranžį. Labai gerai. Keliaujam, skylas atsikrauna ir keliaujam, kur keliaujam. Viskas. Trečio akto kvestai baigti. Matai, dabar žiūrėsim, ką gausim. Yra duodamas čia, va štai šitoksai šalmas. Va. Izlaženie gardinį. Jisai reikalingas dėl range atsistatymo. Ir reikalingas, žodžiu, va šitas suvalkietiškas žiedas. Pažiūrėsim, ką gausim. Va, dėžutė paimta. Dabar reikia tik ją iškratyti. O, pirmą reikia... Nebus kur dėti daiktų. Gerai, o dabar galima iškratyti dėžutę. 16 žiedas yra, tai vat bus tikriausiai žiedas šito suvalgyti, va, 94 pas kadaladai. Nu gerai, einam pirmą šičią suvalgyti. Kadalą reikia už 100 išpirkti. Man kadangi aktualu šalmas, 2, 3, 4, už 100 išpirkta. Šičią svaidosi. 94 paimsim. Nu, žiūrim, kas čia yra identifikuojama. Va, izlaženie gardinį stovi. O ko čia? Ai, skylas. Išjungsim tą skylą. Va, sakiau, izlaženie gardinį. Bet ne senovinis ir kalco alačinas. Va, būtent dėl šitų. Kas čia gero yra? Šitam žiede nieko gero. Vat, krit šansas yra toks, bet kadangi reikia skylę daryti,
reikia, sakykime, vietoj jėgos ar vietoj žuvų čia kažko tai, ar vitality, ar power, reikia daryti skylę, tai čia crit šansas mano yra geresnis. Maksimalus crit šansas ir 40 iš 50 crit damage. O šitam, kaip sakant, nei šalmas, lovkas jaučias brane, crit uda, va, šičia šiaip jau, bet mat nėra skylės. Šalme šitam nėra skylės, o kiekvienam šalme skylė va, yra būtina. Tai jeigu skylę daryti vietoj prane arba vietoj žvučias, crit šansas lieka. Nu, toks pusė velnių, pažiūrėti reikia, kas čia crit šansas yra. Šį čia suskilę yra lovkas žvučias ir atinskrituda. Nu, faktiškai toks pat yra. Skylę pragręš, o čia kiek buvo crit šansą? 6, nu jo. Vietoj brane, jeigu pragręšim, 701 lovkas, o šį čia 665. Tai gal kartais šitas geresnis. Nu, pabandom vietoj šarvo išsukt skylę. Ir jis ko gero bus geresnis, negu kad aš turiu. Va, vietoj šarvų, pažiūrim, ar skylė įmanoma. Skylė įmanoma, tai vietoj šarvų. Perkūnas, ar vietoj šarvų sukti. Šiaip tai šį čia reikėtų stichijų, bet jų nėra ir jų negali būti, todėl kad yra eilutė. A ne, gali būti stichijos, bet skylės reikia. Duotų stoikas, bet stoikas mums didėja nuo aukso. Tai geriau šitą vietą šito padaryti skylę. Va, iš karto. Skylė atsirado. Ir toks 701 už man 2 kablelį. Nu, kaip čia pasakius. Atskiriam gyvenimo atvejam. Dabar pažiūrėkim. 2,1 prasčiau. 9,9, čia 2,48. Čia žvučias daugiau, bet žvučias mums ten, kaip sakant, nereikia. Gerai. Šitą atšakas. Lovkas žvučias ir kritų daro. Ir zalpas yra. O šį čia įdomus dalykas. Skilės nėra, bet yra zalpas. Zalpa 12%. Jeigu vietoj žvučias suk. Per kūną žinai, jeigu skylė 4%. Čia toks įdomesnis, bet 7. Šiaip jeigu skylė išsukus vietoj žvučias, tai čia vienintelis vieta, skylė kur galima. Skylė vietoj žvučias, vietoj lovkas negali. Nu, šitą dar pasakiau. Pažiūrėkime, kas čia gausis. Mes zalpų šaudom. Čia nieko. Vietoj krit šanso negali sukti. Vietoj šito negali sukti. Šičiai būt gerai, kad 15. Neidealus jisai yra. Šitie, aišku, ne vienas neduos skylės. Čia negali būti. Skylė gali būti vietoj žvučias. Va. Vienintelis atvejis, tai va dabar žiūrim. Neduoda mums čia skylės šį kartą. Gaila, ne? Aš suprantu, kad gaila.
Bet man reikia. Ir suksiu tol, kol bus. Neidealus, nei vienas iš šitų šalmų. Ne vienas iš jų nėra. Va. Šitą šalmą turim. Čia tas paimtas, tokį turim geresnį. O čia kričansas šioks toks yra, šiek tiek zalpo yra ir didelis lovkas. Va čia toks įdomus dalykėlis. Čia toks įdomus. Žodžiu, už šitą gaun geresnį šitą, o šitas įdomus to, kad turi ir zalpą, ir kričansą. Šiaip tai būtų, jeigu maksimalios vertės, jeigu kričansas būtų 6%, o zalpas 15, būtų idealus šalmas. Jam toli iki idealaus, 12 tai ne 15, ir 6%, 4,5 tai ne 6%. Va. O šiaip viskas neblogai yra. Tai va. Vieną šalmą gavom tokį pusėtiną. Kuo tas šalmas ypatingas? Jisai, žiūrėkit, gelto oranžinis užrašas. Jisai, jeigu per 5 sekundės negauna damage'o, o kai mušam iš toli, tai galim ir negauti, sumažėja 30%. Žodžiu, sąnaudos skylam. O čia toks ypatingas yra dalykas. Šitas š, šitas š, šitas lyginant su man. Nu, nėra skylės, viskas. Nu, ką tu. Kričansas šioks toks yra, nėra krit damage'o, yra vastanovlinė, nu, kada eras yra, bet. Nu, ir čia kaldovskoj čas, geras šitas, bet. Bet. Čia ne ant stojkas tie pasijai. Diržas šitas tvirtumo neduoda. Nu, kodėl neduoda? Todėl, kad visų pirma, žaučias nėra vienas dalykas. Sapratiliniusiems stichijam tinka, skoras tatakį netinka. Zdarovė čia tik tu prie stojkas krituronas čia demčio didina. Pasižiūrėkit pas mane žiedė, stovi lovkas, žiūčias, sapratyvlinė ir brane. Brane nėra gerai, turėt būti plus HP kažkiek, 15% ar kiek. Šitas turėtų būti, bet kadangi aš sakiau stichijas, tai jau nebegalėjau sakiau antro stato. Žodžiu, pas mane žiedė, šitas diržas neidealus, bet šitas toli gražu irgi iki to. Tai tiek, trečias aktas, kvestai padaryti, materijos gautos, liko dar du aktai, kuriuos galbūt įrašysiu kada nors vėliau. Materijų reikia ir šitų aktų. Ačiū, kad žiūrėjote.